Labą dieną visiems, čia su jumis tas 12 kanalas ir mes su jumis žaidžiame Rust, tai Minecraftinis mišinys. Tai va. Ir dabar aš noriu jūs parodyti, kaip pradėti žaisti Rust. Iš pradžių, kai prisijungite prie serverio, jums duoda išgyvenimui akmenį, su kurio galima skaldyti medį bei akmenis, iš kurių gaunate sulfų, metalo ir stauną. Ir taip pat duoda vaistinėlę, su kuria galima neįsigydyti, o tik sustabdyti kraują. Dar duoda deglą, su kurio galima naktį pasišviesti ką nors. Bet siūlyčiau deglų nenaudoti veltui, nes jisai tik 3 minutės laiko. Va. Dabar pradedam darytis resursus, nes jau naktis, reikia kokį namą pastatyti. Tai va, akmuo. Dabar, kaip ir sakiau, galima sulfur, stauną ir metalą. Va, turim 6 medienas. Tai dabar medieną, kad paskui galėtų pasidaryti kokių nors, tai yra įsikraftyti kokių nors dalykų. Tai va, kraftimo lentelė čia. Čia galima viską kraftyti. Campfire, sleeping bag, wood store, box, wood door. Tai aš čia nesigėžiu, tai pažiūrėsiu paskui. Dabar bus reikia. Be to dar yra medžio krūvelis. Iš tų medžio krūvelių galima daugiau medienos gauti. Čia, kai mes daužome šitą medį, gaudame tik po vieną, o ten gaudame po 7. Tai va. Dabar mes renkame resursus. Iš kurių galima bus pasikabinti ką nors. Dabar aš uždegsiu deglą ir eisim ieškoti ką nors gero. Dabar mums reikia surasti kokį žvėrį, ar tai gyvūną, iš kurio galima bus gauti mėsos, odos ir riebalų. Su visa galima bus padidinti alkį, tai food. Prie gyvybių tokia lentelė. Cold. Dabar aš jūs pasakysiu, kodėl šalta, nes jis dabar be drabužių. Kad drabužius pasidaryti, reikia mums odos. Va. Tai dar iš riebalų galima padaryti va šitą dalyką. Jis skirtas padaryti furnace'ui. Va.
tikiuosi mes surasim kokį gyvūną, nes mūsų alkis vis mažėja. Tai yra labai blogai, nes galim nakties neištempti. Vėl užsidegam laužą ir bėgam ieškoti gyvūnų. Paskui pabaigoje aš jums numesiu adresą ar kokį servą, kuriame aš žaidžiu. Čia aišku servas rusiškas, lietuviškam labai lagina, tai patarčiau ten tiesiog nesilankyti. Arba galit lankytis, bet nežinau, ar jūs ten ilgai pažaisit. Tai va. Geriausiai būtų eiti į rusiškus servus, ten mažiau lagina. Čia dar aišku su jumis žais dar kai kurie žaidėjai. Patarčiau sudėję, kurie draugauti ir kokį žaidėją pamačius bėgti, arba jeigu turit kurios gerą ar stovų headshot, tai galite eiti su juo muštis ar jį nužudyti. Bet jeigu jūs tik su akmeniu, tai neverta eiti jo žudyti, nes gali būt, kad jūs pralaimėsite. Tai va, jau užsidegam laužą. Bėgam ieškoti gyvūnų. Kur tik gyvūnai. Aišku, mus sekė ir medienos, nes su mediena čia aišku gyventi neįmanoma. Aišku, jeigu jūs ten žinot kokį kitą dalyką, su kurio geriau be medienos. Bet aišku, tai mediena tik pirmiems šitie. O, jau švinta. Bus geriau ieškoti gyvūnų. Tai va, bėgam toliau. Kur tie gyvūnai? Oi, mane puola. Reikia bėgti. Va, kokių gyvūnų galima pasitaikyti savo kelyje. Su jais geriau nejuokauti, nes gali būt blogai. Aš jums dabar papasakosiu vieną dalyką. Kaip užšokė, va, tokių fundamentų ar kurios. Tie gyvūnai paskui negali čia, kaip tai negali. Tai va, mes turim, o dabar galim pasidaryti lanką. Ai ne, lanko nepasidarysim, reikia odos. Tai va. Čia kaip aš atėjau į kažkokį namą. Tokie, aišku, namai geri, bet reikia va, kaip čia aptverti, kad niekas paskui neįlystų tiesiog į savo namą. Į kitus namus negalima įeiti, nes yra durys ir tiesiog negalima. O kodėl negalima, aš nežinau, gal tiesiog taip geriau, nežinau, matot tas pats. Svarbiausia man suras gyvūną. Dabar šitam žaidime yra gyvūnų meškos, radiacijos meškos, kurios mane buvo dabar užpuolusios, ir radiaciniai vilkai, paprasti vilkai. Va,
stirna yra šienai, nu, turbūt ir viskas. Aišku, anksčiau buvo ir zombių, bet jis nuėmė dėl lagų, nes ir pakeitė va šitais gyvūnais. Tai va. Atsiprašau, kad visai taip lagina, bet tai neilgai būna. Jeigu jūs nepatinka grafikas ar kas nors, tai jūs galite tiesiog išėti šitą video ir palikti mane ramybėj. Bet jeigu jūs domitės tokia grafika arba pas jūs tokia grafika, tai malonaus žiūrėjimo tada. Tai va, aš dabar nužudžiau stirną ir gaunu odos. Animal fat, tai riebalai. Va, raw chicken beach, tai mėsa. Tai va, gavom biškį mėsos, riebalų ir dabar gali pasikabinti lanką su stavim, kurie pravers, o anglis. Anglis, pavyzdžiui, jeigu darai paraką, jo, paraką. Dabar mes įsikraftinsim hunting bow, tai aišku, lankas, o kaip greitai kraftinasi ir padarom strėlių, kokių 15. Oi, vienas, 3, aš pėdėjus neturiu. Tai va, 4 strėlės ir pabandysim dabar nudėti va šitą stirną. O pataikiau. Dar vienas, o nušoviau. Va, yra va tokie nameliai, bet jos, aišku, mažai vietos, tai patačiau tokių nedaryti, geriau statytis didesnius namus. Va, kaip pavyzdžiui, tai parodysiu. Tik pasikepsim mėsos. Kad pasikepti mėsos mums tiesiog reikia įsikapti, va, campfire. Va, kad tai įsikapti reikia 5 vietienos, o aš kol kas neturiu, tik 2. Dar turėsiu, aišku. Tai ne bėda. Tai ką aš jums noriu pasakyti, tai šitas žaidimas man, aišku, patinka, nes aš kaip iš pradžių pradėjau žaisti, galvoju, kad tiesiog pažaisiu ir man nepatiks, aš jį nežaisiu, bet kaip toliau pažiūrėjau, man pradėjo sektis, tai galvoju pažaisiu, tai va. Aš čia galima sakyt, žaidžiu šitą žaidimą, aišku, gana ilgokai, tai kai kurios dalykus aš jau įsigilinęs ir žinau, todėl aš norėjau sukurti šitą video, kad padėti kitiems pradėti šitą žaidimą. Tai va, dabar mano mėsytė, kas kepasi, tai kai kepasi, aš medienos arba ką nors taip. Kokių resursų, va. O, va, metalo gaunu stauną. Aišku, jūs galite šitą žaidimą nežaisti, jeigu jūs nepatinka, bet aišku, kam patinka, tai gali pradėti žaisti, aš jums nusiųsiu
nusiųsiu. Adresas, kurio jūs galėsite prisijungti prie šitą serverį. Tai va. Medienos gaunam. Aišku, šitam žaidimui, va. Aš minėjau, tai geriausia statytis tokius namus. Gali dvigubus, jeigu nori daugiau vietos. O kažkas čia biškai ne taip. Tai šias pastatė. Jau kažkas išvakė. Tai einu pasižiūrėti, kaip tai mano mėsa nesudegė. O jau iškepė. Gerai. Dabar yra pasus mėsos. Anglies. Pavalgau. Aš tai valgau iki jo galima valgyti iki 3000. Jeigu jūs jau tiesiog taip spaudėsit ir bus 3000, jeigu jūs dar daugiau spaudėsit, tai nebus jeigu tik jūs veltui prarasit mėsą ir viskas. Tai jis bus tik 3000 ir viskas. Tai va. Dabar aš einu toliau. Kad kokių resursų padaryti. Nu šitam video aš noriu jūs parodyti, kaip galima resursus padaryti ir kaip greitai orientuoti šitam žaidimui. Va, aš dabar aišku su šito akmeniu biškį lėtokai, bet tuoj mes padarysim stone hatchet, su kurio greičiau galima bus kapoti viską. Va, stone hatchet, su kurio žymiai greičiau galima bus rinktis resursus. Va. Tai va. Paskapuoju medienas. Va, rašusi we would left here. Tipo, nėra jau daugiau medienas. Tai jūs veltui taip nedušėkite, kada užsidėti toks žodis, tai baikite dušėti, nes tiesiog jūs taip daužydami prarasi savo plaktuką. Stone hatchet. Va. A jo 100%. Aišku, jūs taip kapuotami jo sunaudosite. Aišku, jis sulūž per tam tikrą laiką. Bet aišku, sulūž tada, kada jums jau tiesiog būsite gerai visus prieikę. Va čia, aišku, čia nameliai. Kodėl balti nameliai? Aš nesuprantu, gal čia toks mepas, gal čia man tik, o, medienų krūvelė, va, apie tokias medienų krūvelės geriausiai tokių ieškoti, nes taip, paprasčiau ir greičiau medienus galim gauti. Jeigu taip po vieną medieną, tai tiesiog neapsimoka. Aišku, šitam žaidime, kaip skaičiau, yra ir visokių tokių vietų, va, kaip šita. Čia tokiuose vietose yra radiacijos, kai kuriuose nėra, bet
Dabar apie radiaciją, jeigu prašneku, tai kada jūs galit būti radiacijų iki 500 daugiau, jeigu bus daugiau negu 500, jums pradės kristi gyvybės. Va, kaip bus va, dabar 136, va, kad radiacija pažiūrėti, va, apačia food, kur alkis, ir apačia rads. Tai radiacija. Tai va. Čia yra visokių gamyklų, aišku, šitame. Galime tikrai, kai jos paieškoti. Tai va, mano video baigtas. Tikiuosi jūs patiko. Jei patiko, laikinkit, subscribinkit ir komentuokit. Svarbiausia šitą video pakomentuokit, gal aš ir komentaruose parašykit, ko man trūko šitoje video. Ar norite, kad aš dar vieną video padaryčiau, kokią nufilmuočiau, kurį padėtų jums toliau žengti kitą žingsnį. Tai su jumis buvo Titanas 12 kanalas. Čia buvo žaidimas Rust. Ate visiems.